Labą dieną visi žiūrintys laidą Nejaukiai. Mano vardas yra Tomas Sinickis. Šiandien pas mane į studiją atvyko, nepaisant krūvos užpuolusių darbų, įsivaizduoju žmogus, kuris yra gyvas įrodymas to, kad su sunkiu darbu viską įmanoma pasiekti. Antrą kartą Nejaukiai istorijoje pas mus Aušrinė Armonaitė. Ir pirmiausia, su pergale. Ačiū labai, sveiki visi. Ačiū. Sunkios dienos, įsimiegojot jau ar ne? Nes aš tiesą pasakius, tik šiandien pradėjau atsigaut po rinkimų. Aš irgi dirbu. Kokios nuotaikos, įsivaizduoju, dar mūšis laimėtas, bet dar karas tik prasideda. Taip, na, iš tiesų, Laisvės partijos komanda buvo susitelkusi į pirmą rinkimų turą, nes, kaip žinome, nebuvome rinkimų favoritai ir daug kas turėjo klausimą, ar jie čia iš viso pateks ir taip toliau, tai mes iš tikrųjų agitavome iki paskutinių valandų ir ta mūsų palaikymas ir sėkmė aplankė ir iš karto gal buvo galima vieną valandą pasidžiaugti, bet tada viskas persivertė. Ir dabar yra antras rinkimų turas, yra pokalbiai, ar jūs šeisit, neisit į kažkokias koalicijas ir panašiai. Tai tęsiasi toksai labai įdomus, neįlinis istorinis gal net laikas. Ir gaudau kiekvieną akimirką ir stengiuosi iš jos kuo daugiau, kaip sakant, išsinešti. Bet kaip ir praeitą kartą, prieš ketverius metus, taip ir dabar atrodo, kad niekas dar neaišku, ar ne? Jūsgi į koaliciją gali bet kas pakviesti, iš esmės, iš dabartinių favoritų. Akivaizdu, kad niekas, ne bet kas, nes jau Ramūnas Karbauskis pasakė, kad su narkomanais šitais... Jis jau pasakė, tai atsiprašau, Ramūnai, aš šito negirdėjau. Jis pasakė labai daug kartų, man atrodo, kad Lietuva iki nusirito iki tiek. Bet jis supranta, tai yra žmogus, kuris labai dažnai mėgsta keisti savo nuomonę. Ne tai, kad turi mes veržėmės. Turi trumpą atmintį. Laisvės partija su valstiečiais įsivaizduoti, nu, nežinau, reikia labai lakios vaizduotės įsivaizduoti. Tai esmė, aš pritariu, kad niekas neaišku. Nors yra dabar labai daug, aš jaučiu tokią tarsi diskusiją, kad labai viskas aišku. Ir mane tai labai labai neramina. Nes 2016 metais buvo toksai momentas, kada jau vieni žmonės sėdosi į ministrų kėdes, jau sėdosi. Ir rinkimų rezultatai, ir viskas, ir atsisėdo Širinskienė į Seimą. Tai ta prasme, kad niekas neaišku, yra dar pusę Seimo. Mes išrinkome vieną pusę Seimo, bet dar pusę Seimo reikia išrinkti. Ir kas labiausiai neramina, kad tą pusę Seimo rinks labai mažai žmonių, nes antrame ture visada yra mažas aktyvumas, 35 kokie procentai, nežinau. Tai dabar reikia susitelkti visiems ateiti į antrą turą, rinktis iš to, kas yra. Aš raginu rinktis liberaliausius žmonės, aišku, kur Laisvės partijos kandidatus. Ir tada jau bus aiškiau. O yra tų liberalių žmonių, vat jūs taip įdomiai pasakėt, kur Laisvės partija, tai jau ir taip aišku, kad jau ten liberaliau būti negali, bet jūs dabar paminėjot, raginu balsuoti už liberalesnius, ar tai reikia suprasti, kad kažkur tų liberalų pasislėpusių po kitais pavadinimais yra. Pavyzdžiui, aš atskleiskit mums, ką čia bandėt pasakyti. Raginu už Čmilytę palaikyti, mes... Ta prasme, manau, kad jau reikia pamiršti tuos visus praeities reikalus ir ten, kur yra tokių žmonių, o keletas yra, tai palaikyta liberalesnį mąstymą. O paminėjot dar mažą aktyvumą, aš irgi dar prieš laidą patikrinau visas apygardas, kaip ten atrodė maždaug, kas mane nustebino iš tikrųjų, vat kai žinot, jaunesni žmonės arba ypač tokie, kaip aš labiau apolitiški netgi beveik, atrodo, kad balsuoja tik tai pensininkai, kurie gyvena kažkur ten trobose ir daugiau niekas tuos rinkimus nevaikšto, bet pasirodo, aktyvumas regionuose kaip tik buvo labai mažas šiemet, o didmiesčiuose jis buvo virš 50%. Man atrodo, tiek Vilnius, tiek Kaunas buvo aktyviausi miestai. Tas mažas aktyvumas, ar ne, jis kam naudingas labiau? Nežinau. Nes man atrodo, čia, ar Edmundas Jakilaitis sekmadienį, vat, mes persimėtėm keliais žodžiais, ar Mažvydas Jastramskis, kažkaip jie pasakė, vienas iš jų pasakė, mažas aktyvumas yra labai nenaudingas ten visokiem Lenkam
ir marginaliniams visokioms partijoms ir panašiai. Čia man va taip įdomu, ne, politiko akimis žiūrint. Mes, kai galvojame apie tą aktyvumą, koks jis yra, mes visą laiką manom, kad Laisvės partija yra geriau didesnis aktyvumas. Kad žmonės, kaip sakant, išsirinktų, nes liberalesnių partijų rinkėjai, čia istoriškai, taip susiklostė, ne visada ateina į kitų balsadėžių. Nueina ten, kur į sodybą kažkur ar į sporto klubą ir pamiršta. Tai mums, kai geresnis aktyvumas, mums visada tai yra geras ženklas ir aš manau, nu, vis tiek tada ta valdžia, kuri kažkaip išsirenka, ar ne, tai jinai tiesiog turi didesnį mandatą. Tai aš sakyčiau, kad visiems būtų gerai didesnis aktyvumas. Mažesnis aktyvumas yra naudingas galbūt tiems, kurių rinkėjai bet kokią atveju ateis. Nu, čia tradiciškai buvo manoma apie Tėvynę sąjungą, taip kad jų labai tvirtas elektoratas, jie bet kokio ten karas, maras, badas, jie vis tiek ateis. Bet aš manau, kad jokia partija neturėtų džiaugtis mažu aktyvumu, o kuo platesnį mandatą tauta suteikia, kuo didesnis palaikymas, tuo geriau. Tai šiaip nėra ko džiaugtis, nes aktyvumas nebuvo labai didelis, nepaisant to, kad miestuose ir viršijo. Bet jūs ten ir labiausiai ir rinko, kur buvo didžiausias aktyvumas. Nu čia dabar narplioje sociologai labai įdomu, nežinau, tik neturiu laiko ten visko skaityti, bet narplioje, kaip čia taip atsitiko, kad Laisvės partija ir regionuose gavo balsų, kas čia kodėl taip. Ir jo, nes iš tikrųjų tas momentas, mes psichologiškai buvome nusiteikę, kad mums iki vidurnakčio gali būti sunkiau, kad baliaus nebus rinkimų naktį ir kad eis mažesnės apygardos, apylinkės ir tokia nuotaika nebus gera, bet iš pradžių prasidėjo tas rezultatai plaukti iš mažųjų regioninių apylinkių ir apygardų ir ten Laisvės partija visur po 5, po 10% rinko ir tada supratom, a, tai viskas bus gerai. Bet tai irgi turėtų reikšti, kad jūs matyt dėl tokių rezultatų ten turėjot pasistengti, aš nežinau, buvo važiuota į kaimus, aš nežinau, aš Tomas važiavo pasakoti, kad yra įvairių žmonių Lietuvoje, ten Kupiškyje. Aš buvau pati du kartus visoje Lietuvoje su žinia, kad yra Laisvės partija ir ji dalyvauja Seimo rinkimuose. Pirmą kartą praeitais metais, kai tik įsteigiam partiją, mes kūrėme skyrius visoje Lietuvoje, tačiau ne tik vakarai steigiamuosius susirinkimus organizavom, bet aš dariau vizitus ir į bendruomenės, ir į su verslo įmonėmis ir kitur, tai manau gal pavyko pakloti pamatą. Tada šią vasarą ir rudenį vėl apvažiavau Lietuvą. Visur mes buvo ir miesto šventėse ir kitur. Ir jautėsi, kad žmonėm yra žmonių, kuriem mes labai patinkam ir kurie išgirdo mūsų žinę, kad reikia pozityvesnės politikos, kad reikia pokyčių ten švietime ir kad reikia ne tik galvot kaip na, apie materialias vertybės, bet ir apie visokias postmaterialias vertybės. Tai mūsų suprato, aš suprantu, kad mūsų suprato. O natūralu, kad miestuose daugiau palaikymo, nes gyvena daugiau žmonių ir šitos tokios organizacijos politinės, kaip mūsų Laisvės partija ir vakaruose, daugiau turi palaikymo miestuose. Tai vat, įdomu, jūs važiuojat, tarkim, į Lietuvos kaimą, ar ne, ir sakot, vat, bendraujam su žmonėmis, jiems rūpi ne vien tik tai ten išmokos, pensijos ir didesnė minimali alga, bet ir ne vien materialinės vertybės. Ko jūs klausinėjat dažniausiai ten žmonės? Ko manęs klausinėjo? Taip, vat jūs bendraujat su, jo, su jais, pasidalinkit man. Sako, žinai, o ko, nu ten apie pensijas, taip, bet sako, mes norime, pavyzdžiui, turėti kur nueiti pabendrauti su žmonėm, ne? Kad atvažiuotų galbūt kažkokie mobilių galerijų renginiai, išeiti kažkur į viešumą. Ypatingai kultūros pirmininkas, komiteto pirmininkas turėtų apie tai galvoti. Nu, tai nesugalvojo, matyt, nežinau, gal niekas jam nepasakė ar nepaklausė žmonių. Toks simple dalykas, paprasti dalykai. Nu, iš tikrųjų, mūsų visuomenė ir sensta ir taip toliau. Ir seniorų mes visą laiką šiaip nematom viešoje erdvėje. Jie tik tai galbūt kažkur šalia savo namų, ar ne, būna. Bet jiems reikia ne tik 200 eurų išmokos vieną kartą per metus, jiems jie nori gal nueiti kažkokią šokių pamoką, bet nedrįsta.
ir taip toliau. Tai, nu, čia toks gal pavyzdėlis. O šiaip labai universalūs dalykai rūpi, nu, aš noriu pasakyti, ir Šilutė, ir Pašilaičiuose rūpi tie patys dalykai. Ir švietimas, ir ta pati, kaip, kad sugrįžtų giminė, aš galbūt iš užsienio, ar ne, visi turi emigrantų giminių. Tai va, tokie, visiškai tokie patys dalykai. Ir, beje, fun fact, kanapės, ne, mus kur vadina labai čia ta, tokia atseit suakcentuota mūsų įvaizdyje ta tema. Nu, labai lengva pult dėl labai, to jūsų, dėl to ir labai, labai regionuose dėmesis. Gerai priima šitą temą. Labai gerai priima, kur pavyzdys, to pati Šilutė buvo vyresnio amžiaus moterys, perskaitė mūsų skraitę, įteisinsime kanapę pramonį, mediciną ir rekreacijai. Nu ir aš taip galvoju, kas dabar bus. Ir sako, labai gera idėja. Tada Šiauliuose lygiai taip pačiai irgi močiutė, jis autobusą statelėje prie Turgaus irgi perskaito mūsų programoje tą. Jis sako, irgi kokia gera idėja, mano dukra serga vėžiu. Nu tai žmonės supranta, žmonės kart, man atrodo, žmonės tiesiog supranta geriau negu, vat, pavyzdžiui, šitos kadencijos Seimo nariai valdančiosios daugumos. Jie galvoja, jie suinterpretuoja Lietuvą kaip kažkokia uždara, tokia visa jinai prigazdinta čia į tą. Gal mes, gal tiesiog neįvertina tų žmonių, kad jie gali būti platesnių pažiūrų ir žinoti daugiau, negu mums galbūt norėtųsi, kad jie žinotų. Nu, ne mums, o... Taip, tai tiksliai taip. Tai va, ir mes to žmonės suradome, ir jie mus suprato. Ir pasirodo, jų netiek ir mažai yra. Taip, matyti jų dar yra dar daugiau. Tik ne visi gal ir išdrįso už Laisvės partiją balsuoti. Galvoja, gal čia, kaip čia, neaišku, kaip bus, ar ne. Hmm. Dabar bus antras turas. Jūs berods visur kaposytės, labai negražus žodis, nu, tarkim, kovositės su konservatoriais, man atrodo. Taip, su, taip rinkėjų nu, valia, taip su Tėvynė sąjunga. Taip rinkėjai lėmė, kad mes visuose antrose turuose išėjome su Tėvynė sąjunga. Ir kokios nuotaikos? Nes aš įsivaizduoju, kad vis tiek jūs, kadangi nesat tokie nu, labai didelė partija, jums kiekvienas tas mandatas yra svarbus, taip, ar ne? Nes taip. Ten neaišku, su ko jūs būsit koalicijoje, bet tarkim, nu, jeigu tai būtų, kad Tėvynės sąjunga ir toliau neblogai seksis, tai aš įsivaizduočiau, kad jie ten kvies jūs burtis ir taip toliau. Bet su nedaug biletėlių labai sunku kovot, aš įsivaizduoju, to koalicijoje dėl savo programos. Ir galim mes tų kanapių ir nesulaukti po to. Tai kokia būtų žinia tam rinkėjui jūsų partijos, kuris ten pasiuntė į finalą vat, 12 ar kiek ten tų atstovų jūs turite antram ture. Pamotyvuokit juos. Taip, tai labai svarbu kad yra neliktų namie ateiti. Pirmas dalykas ateiti, antras dalykas palaikyti Laisvės partijos kandidatus. Todėl, kad tik tokiu būdu to sveiko proto, racionalaus proto bus daugiau ir Seime, ir jeigu būtų derybos dėl koalicijos ir vyriausybėje ir koalicijoje. Tai labai dabar manęs visi klausia, tai kaip čia su ta koalicija? Tai dar rinkimai vyksta, pusė Seimo neišrinkto, jokių derybų nėra, jokių kvietimų nėra, nieko nėra. Ir aš negaliu, kaip sakant, būtų iš mano pusės labai neprotinga tai pasakyti. Aš norėčiau, kad daugiau liberaliai mąstančių žmonių būtų, nes tada mums būtų lengviau atstovėti tokius vertybinius klausimus, kur kartais ir su daug Tėvynės sąjungos narių mūsų nuomonės įsiskiria. Čia buvo geriausi pavyzdžiai, aišku, Lukiškių įstatymas paskutinis, ar ne, bet yra kai kurie kiti klausimai. Nu, ten, tarkim, nežinom, kaip pagalbinio apvaisinimo klausimas vertinamas būtų ir taip toliau. Tai man labai patinka Ingrida Šimonytė, aš manau, kad yra puiki politikė, bet mes dar turime išsiaiškinti tas 12 kovų, kas yra stipresnis Vilniuje, Kaune, Elektrėnuose, Kaišiadoryse ir pasaulio Lietuvio apygardai. Ir aš tikiuosi, kad mūsų kandidatai sulauks palaikymo. Gal ir kažkada jūsų klausiau jau prieš, nežinau, pusę metų. Aš vis dar nesuprantu to skirtumo tarp kairės ir dešinės Lietuvoje ir kiekvieno politiko, kuris čia ateina, klausim, nes
Čia Mažvydas Jastramskis pirmas, man atrodo, paskaičiavo, jau dar nebuvo pasibaigę tie rinkimai, gerai, pirmas turas nebuvo dar pasibaigęs, jis jau ten paskaičiavo, kad yra įmanoma ta taip vadinama centro dešinės koalicija. Ir aš po to taip sėdžiu ir galvoju, vat, lygiai taip pat, kaip jūs ir ką tik paminėjot, kad tarkim, krikdemų ir konservatorių kai kurios nuostatos, jos jau taip toli nuo liberalių pažiūrų, kad man ta sąjunga ne visai natūrali. Galit šiek tiek gal tą temą pakomentuoti, nes aš įsivaizduoju, kad vat, ekonomiškai, tai mes iš vis beveik visi jau panašus, ten viena partija į kitą labai panašus būna Lietuvoje dažniausiai, bet visa kita yra diena ir naktis kartais, ar ne? Ir vis tiek tai yra vadinama arba ten kairė, arba dešinė, kažkaip suvaroma į vieną krepšį. Aš galvoju, kad taip, klasikinė teorija, ar ne, sako, kad gerai, kairės dešinės skalė yra pagal ekonomiką nes pažiūros, ar ne, kuo daugiau laisvės į dešinę, kuo daugiau reguliavimo valstybinio į kairę. Tai dabar Lietuvoje aš sutinku, kad viskas labai pasislinkia į kairę. Ir net jeigu mes pasižiūrėtume mano balsas LT partijų pozicijas, tai dešinėje ekonominėje atsidūrė laisvės partija ir liberalų sąjūdis ir Zuoko Žemaitaičio ta partija. Tai, pavyzdžiui, Tėvynės sąjunga ten taip susipozicionavo centro kairėje. Tai va, bet dabar aš galvoju, kad Lietuvoje mes, kadangi ir tų skirčių pas mus taip nesusiformavo, pas mus buvo Sovietų sąjunga, visi tipo buvo lygus, pas mus nesiformavo, kad yra kažkokie laisvieji amatininkai, kuriems norisi liberalesnės tvarkos ir tada yra darbininkai, kuriems norisi daugiau socialinių garantijų. Pas mus visi buvo lygus, kaip sakant, prieš totalitarinį režimą ir tada pas mus išeina vienintelė tokia relevant, ar ne, ryški skirtis, tai tas vat santykis su Rusija, santykis su sovietinė praeitimi, santykis su vakarų bendruomenė ir taip toliau. Tai va tada natūraliai Laisvės partija, Tėvynė sąjunga atsiduria toj šeimoj, nacionalinio saugumo klausimais, ar ne, ginkime, padėkime Baltarusijai, pavyzdžiui, nu, mes ryškiausiai tikriausiai pasisakėme įvykių Baltarusijoje klausimais. O kitos partijos, galbūt Palutskos atsidemai, jie truputėlį, jie, aš nenoriu jų kažkaip parodyti priešininkais valstybės, tikrai ne, bet jie vis tiek minkščiau, kaip ir vakaruose atsidemai. Jie sako, pasikalbėkime su kaimynais, ar ne, Astravo elektrą gal reikia pirkti, ar kaip ten, nežinau, kaip ten Palutskas sako, kažkaip panašiai. Čia jis, ai, sako, kad saugi, jinai, va taip. Nu, bet čia, vat, pro trade galima sakyti. Ha, ne, ne. Tai tada išsidešina. Čia labai keistas požiūris, nes Astravas yra nekomercinis projektas, o politinis, geopolitinis. Tai, žodžiu, va tokia yra skirtis, matyti, esminė ir dabar dar labai, man atrodo, svarbi skirtis, kuri irgi ryškėja Lietuvoje, tai yra tas tradicionalizmas versus laisvė, ar ne, žmogaus teisės. Nu ir čia, vat, jūs turėtumėt su konservatoriais būtent būti labai, ir čia labai priešingose sunku poliuose, ne? Ir čia labai nors sunku. Nors Šimonytė, beje, ji labiau tokia liberal, ne? Taip, bet tai, man taip tai tas buvo natūralu, išryškėjo per prezidento rinkimus irgi, tai, bet va tada ta komanda, ta bendruomenė, kur yra su ja, ten yra, nu, visiškai priešingų politinių pažiūrų žmonių, negu, pavyzdžiui, aš, ar ne? Nu jo, tai, nuo Kasčiūno iki Šimonytės. Tokią mes turime ir įdomią, manau, politologams, tai visai tokia įdomias kombinacijas ir situacijas, o mums, politikams, tada reikia galvoti, kaip įgyveninti savo prioritetus, nes tu pats savo vienas fainas negali būti, tu turi bendradarbiauti ir kas tada yra tie kompromisai, kuriuos tu esi linkęs padaryti, nes visi turės tos kompromisus padaryti. Tai Laisvės partijai bus ypatinga, kaip sakant, tokia ypatinga akimirka ir mes įvardinsim, aišku, tuos savo pagrindinius prioritetus, nors jie kaip ir daugiau mažiau aiškus tikriausiai. Bet viskas po antro turo, pusė Seimo nėra, pusė Seimo. Sakykit, gerai, gal tokį linksmesnį klausimą pabandykim užduoti, ir taip sunku man čia su tais linksmais būna. Pasakykit, kiek naujų narių jau susiveikėt per šitas tris dienas po rinkimo?
Nes aš įsivaizduoju, turėtų jau užbombarduot buvę jūs e-mailais, žodžiu, tai, sveikinimais ir, laisvės, norais, ir norais būti sąraše. Nepaisant to, kad niekas netikėjo Laisvės partijos sėkme, kampanijos metu labai augo narių skaičius. Mes net nespėjom, nes viską darom internetu, nėra pas mus jokių popierinių anketų, mes ten net nespėjom, mums Teisingumo ministerijos sistema net nespėjo tvirtinti. Labai daug kas stojo dar iki šitos sėkmės. Ta prasme, buvo banga, buvo žmonės supratomus, palaikė ir taip toliau. Dabar kiek po rinkimų net nežinau, bet mes, aš jau esu irgi komandai pasakiusi ir mes turime filtrą, kad su tais visais pabėgimais ir perbėgimais bus tokia, na, kaip, nenoriu pasakyti raudona linija, bet specialus dėmesys bus tam skirtas. Nes Laisvės partija nuėjo labai sunku kelią. Mes įsteigėme partiją pačiomis sunkiausiamis reguliavimo aplinkybėmis. Lietuvoje partija įsteigti yra sunku. Reikia 2000 žmonių, reikia visokių dalykų, popierių ir taip toliau. Antras dalykas, mes rinkimų kampaniją padarėme be valstybės dotacijos, tai reiškia, kad fiziniai žmonės mus paremė pinigais nuo 12 iki kelių tūkstančių eurų. Mes jų visų asmeniškai paprašėme to, tai mums kainavo dar daugiau laiko pastangų, ne visi nori remti politikus toli gražu. Tai štai tokie vat sunkus laikas, ar ne? Kandidatai irgi sutelkti įvairiose Lietuvos miestuose, juos įkalbėti, surasti, įtikinti, kad prasminga irgi reikėjo laiko. Tai buvo taip su, na, tikrai toksai darbo imlus, kaip sakant, kelias. Ir aš dėkinga esu visiems, kurie prisidėjo prie Laisvės partijos sėkmės, tada, kai visi netikėjo. Dabar visi tiki, visi palaiko, visi džiaugiasi ir visi nori būti to dalimi. Tai aš, Laisvės partijos durys yra atviros visiems, tačiau mes tikrai pasižiūrėsime į tą anksčiau politikoje dalyvavusių žmonių biografijas, kurie norės prie mūsų prisijungti, kad tas darbas, kurį mes darėme versdami naują puslapį liberalių partijų istorijoje ir politikoje, kad jis nenueitų veltui. O kiek dabar jūs turit narių? Virš 3000. Tai nėra labai... Tai nėra nelabai daug ir pasikeitė. Nu, aš nežinau, iš tikrųjų, mes dabar neskaičiavom, kiek, neturėjau laiko pasižiūrėti, bet gal 3300, nežinau. Supratau. Ir koks planas toliau? Man šiaip dabar jau visai čia nei rinkimų tema. Čia ne, jūs, tik tarp jūs, mūsų. Va, jūs turit tokią, jūs esat politikos entreprenerė, ar ne? Čia net, man atrodo, vat, poronas Artūras Žukauskas, netgi jūs tą partiją startuolių pavadino, taip, ar ne? Taip. Beje, sveikiname buvusi rektorių patekus į Seimą. Man atrodo, jis pateko. Taip, pateko. Ir į antrą turą Fabijoniškėse ir labai reikia palaikymo jam. Nu, išrinkite 2 kartus buvusi rektorių. Vis tiek žmogus fizikas, matyt, būta kvailesnių tam Seime negu jis. Būkim, pasakykim tiesiai, kaip yra, ar ne? Tai žiūrėkit, reiškia startuolis. Kaip ir startuoliai, žinot, labai dažnai versle tai numiršta iki metų, ar ne? Ten net neišmoksta vaikščiot ir jau nebėra, laidot reikia. Čia akivaizdu, kad šitas startuolis jau yra sėkmingas, ar net pirmas išbandymas ir rezultatas puikus. Kaip toliau žadat vystyti šią partiją? Jūs pasakėt, skyrius atsidarėt jau seniai, aš įsivaizduoju. Dar reikia, dar tik 20 skyrių. Kaip kovot toliau vystyt, laimėt ir kaip tas politikos verslas toliau vystosi? Na, tai mums reikia sėkmingai pabaigti tą vat, antrą turą rinkimų ir natūraliai tada partija toliau vystysis mūsų, pavyzdžiui, kai kuriuose vienmandatėse naujokam kandidatam kur ir natūraliai, kur galbūt liberalios jėgos negauna daug palaikymo, mes kėlėme tokius gana nedidelius tikslus, pavyzdžiui, praeiti 3%, ar ne? Ir aš noriu pasakyti, kad visur tie tikslai buvo įgyvendinti ir komanda yra motivuota, pavyzdžiui, ruoštis jau savivaldos rinkimams. Tai tiksliai, pas mus gerinkimai. Už trijų metų. Kiekvieną ketvirtį. Okay. Tai yra daug motivacijos, ta, kaip sakant, naujesnės gal kartos žmonių
sluoksnis jis yra kur kas didesnis, negu mes matome, kad pateko į Seimą arba va čia Laisvės partija daro spaudos konferencijas ar dalyvauja debatuose. Jis yra daug didesnis, jis yra platesnis ir iš esmės dabar visoje Lietuvoje ir užsienį, nes skyrius turim ir užsienį, mes tuos žmonės toliau telksime. Ir iš esmės manau, kad tai bus labai geras fainas procesas, nes bus dabar tokio mažiau streso, mažiau skubėjimo, nes vis tiek tie etapai kuriant partiją, tada ruošiantis rinkimams, jie vis tiek kuria tam tikrą įtampą, ar čia pasiseks, ar viskas bus gerai, ar mumis žmonės patikės. Dabar jau mes galėsime ruoštis ir savivaldai, ir pasiūlyti įvairių kandidatų, ir naujų idėjų tikiuosi taip pat ir vietos bendruomenėms. Tai aš manau, kad bus gerai ir su tuo struktūros vystymo ir su viskuo. Tvirtau. O kuo užsiima partijos skyrius, kai rinkimų ant nosies nėra? Nu, tai... Man, aš nuoširdžiai tiesiog neįsivaizduoju. Aš nesu tai jokios partijos priklauso. Narys. Neįsivaizduoju, ką jie ten yra, veikia. Yra, pavyzdžiui, jeigu, tarkim, yra savivaldybėj turi, jeigu atstovus, tai vis tiek yra daug politinių procesų taryboje, ar ne, ten sprendžia klausimus, konsultuojasi su savo nariais ir taip toliau. Jeigu nėra kaip Laisvės partijos atžvilgių dabar, pavyzdžiui, ar ne, nu, tai vis tiek reikia telkti žmonės, organizuoti įvairias veiklas, diskusijas. Toks, aš norėčiau, kad aišku, Laisvės partijos būtų tokia ir visuomeninė funkcija atliktų, kad neužsidarytų va tokia kabineta kaip šitas su švarkais ir kaklaraiščiais ir maždaug oj, kokie mes čia politikai, mes čia sprendžiam klausimus, bet kad įtrauktų visokius žmonės. Nu, pavyzdžiui, mes Panevėžy turime puikių kandidačių, kurios priklauso aktyvių mamyčių organizacijoms ir taip toliau ir dabar turi daugiau idėjų ir Laisvės partijai, kaip ją na, priartinti prie žmonių Panevėžyje. Tai labai smagu ir visai kitokios out of the box mintys, lyginant su tuo, kaip veikia partinė konjunktūra dabar iki šiol kitur. Tai, žodžiu, užsiemat ir švietėjišką veiklą. Taip, ta, aišku, tai nėra pirmas dalykas, ką partijos daro. Partijos siekia politinių tikslų, bet kai dar neturi kažkokių politinių instrumentų, tai tu gali naudoti partijos organizaciją kilniems tikslams ir tau pačiam yra daug iš to. Nu, ta prasme, vis tiek aš manau, kad žmonės dalyvauja bendruomenėse dėl to, kad jiems tai yra naudinga, ar jie daugiau žino kažko, ar jie kažkokių pažinčių gauna, ar jie prisideda prie sprendimų savo mieste ar mieste. Tai arba galų galia tiesiog apsimoka. Bendrauja. Taip. Nes kartais net nėra su kuo pasišnekėti. Užsidarai va tokioj dėžiai, kaip aš. Tai dabar gerai jūs atėjo. Tu dažniausiai sėdžiu vienas ir verkiu čia į šitą paraloną. Galėsim kartu paverkti. Matyti iš visų politikų, kur aš mačiau savaitgalį, drąsiausiai apie valdžią kalbėjo Viktorija Čmilytė. Ji net įvardėjo ministerijas, kurių nori. Ai, aš nežinau, ai, negirdėjau. ji net ministerijas įvardino. Tai paklausiu jūsų. Kurių ministerijų norit. Jeigu su Viktorija eisit į valdžią, nu, jeigu jūs kvies Viktoras po antro turo, tai ji jau užsičiūrino. Aha, kaip čia, kokia susičiūrino? Ir kaip ten sakoma. Žodžiu, švietimą, ekonomikos ir inovacijas ir aplinkosaugą. Gerai. Tinka? Jums tinka? Mes irgi paimtume. Jūs irgi visų šitų norit. Jo, iš tikrųjų neatsakysiu šitą klausimą. Nu, tikrai nesąmonė. Dabar, sakau, pusės Seimo nėra. Nu, sėdasi kažkas į ministro postą, o bus visai kitaip. Tai aš labai nenoriu, kad pasikartotų tą 2016 metų situaciją, kai vėjau galvojom, kad jau tuoj centro dešinė ir... Na, aš tai šiaip Viktorą ne šiaip savo paminėjau, nes yra vat, Viktorija vienoj pusėj, tada Viktoras, aš tai dėlioju visai kitokią koaliciją. Aha. Nes man tai Viktoras yra jau, nu, tiek liberal, kiek jau tu jis pats įmanoma. Teigia, kad jis yra liberal. Jis taip teigia, bet ta partija šiaip tai labai įvairi, nu, ten dar yra gerbiamas Mindaugas Puidokas. Ir Guoga ten yra, man nu, jo, bet Guoga vis tiek kažką liberalesnio dar turi daigelį. Guoga yra all about laisvė. Žmogus
žmogus perbėgsti bet kokią partiją, kad tik imunitetą turėtų. Nu, aš taip įsivaizduoju. Ai, nežinau. Ne? Tai va, Guoga, reikės pasikviesti tau Guoga. Ir... Pono Antano nekomentuosim. Ne, jis neturi laiko, man atrodo, tokioje mažoje studijoje sėdėti. Žmogus labai užsiemęs. Gerai, manęs čia prašė rašyti straipsnį, rytoj turiu priduoti redaktoriui. Ir aš neturiu idėjų, nes jį man pasakė Tomai. Bus antras turas, vėl reikės dalyvauti ir juokauti ir kelti žmonėms nuotaiką, bet turi parašyti straipsnį, penktadienį būtina reikia išleisti, apie tai, kokia bus Lietuva. Aš neįsivaizduoju, man irgi norisi pasakyti, dar antro turo reikia sulaukti ar ne, bet kaip jums atrodo, kokia ji bus? Tai, kad jūs taip stipriai palaikė, sakykim taip, ar ne? Ne vien Vilnius, bet ir vat, regionuose jūs gaunate kažkiek tų balsų, ar ne? Tai, kad jūs esat įdomus ir svarbus, įsivaizduoju, kadangi toks palaikymas yra. Ar tai yra ženklas, kad mes pribrendom, apskritai gal tiesiog šiek tiek subrendom, ne tai, kad nes pribrendom permainoms, tai toks kvailas pasakymas, ar ne? Tai mes permainoms kiekvieną dieną pribrestam kažkuriuo metu, ar ne? Bet ką visa tai reiškia? Aš manau, kad Lietuva yra visokia. Yra žmonių, kurie yra liberalesni, yra žmonių, kurie yra konservatyvesni, ar, nu, tai va. Tai viskas yra su tuo gerai. Ko aš dabar norėčiau, kad Lietuvoje būtų daugiau, tai kad iš aukščiausių tribūnų žmonėms per daug neaiškintų, kaip jie turi gyventi. Toks universalus principas. Netgi fundamentalus. Būtų gerai, kad žmonės kontroliuotų valdžią, kurią jie išrinko, o ne valdžia kontroliuotų kiekvieno gyvenimą, ten aiškintų, kada tu eini ten, ką nusiperki, kur tu važiuoji, ten galima, negalima. Tai toks bendras fundamentalus principas. Bendra nuotaika šalyje, kad mes pasitikim jumis. Jūs galite priimti sprendimus patys. Mes, kaip politikai, galime sudaryti sąlygas, aiškias visiems vienodai taisyklės ir veikime. Ką dar, kaip nuo Laisvės partijos, matyt, reikėtų pridėti, tai yra tas žiūrėjimas į ateitį. Dabar yra labai daug tokio, šiandien išmokėsime ten 13 pensiją, ar ne šiemet, ir taip toliau. Trumparegiškumas. O kur perspektyva? Kur vyresnio amžiaus žmonės irgi nori perspektyvos? Nėra taip, kad čia tik tai jaunimui aktualu. Jiems irgi aktualūs dalykai už mus balsavo, pavyzdžiui, stebina, ar ne, ten siunčia žinutės, už mano senelius jūs balsavo ir taip toliau. Tai irgi aktualu žmonėm. Tai dar vienas dalykas. Trečias dalykas, ar čia jau ketvirtas, nežinau, tai yra toks orientavimas įsibiškiai išmanesnė krypti. Lietuva yra... Jūs pažadėjote 3% BVP skirti moksliniams eksperimentams tyrimams. Taip, tai jeigu mes neinovuosime, mes įstriksime vidutinių pajamų spastose. Mes dabar pasižiūrėkime į rodiklius. Ekonomikos yra toksai ekonomikos sudėtingumo indeksas. Aišku, ten metodologija galima ginčyti ir panašiai, nu, bet vis tiek leidžia palyginti, kokių produktų, kokios produkcijos šalis pagamina pagal sudėtingumą. Ar ne? Tai Lietuva Europos Sąjungoje yra aišku paskutinėje vietoje, nes maža pridėtinė vertė, simple maža pridėtinė vertė ir minimalia alga grindžiamas ekonomikos modelis. Tai čia aš taip trumpai tariant va, visą laiką. Puikiai. Kai manęs paklausė, kas yra... Negalėčiau geriau pasakyti. What's the economy of Lithuania? Aš sakau, minimal wage driven economy. Tai štai. Tai mes norėtume, kad investuotume į tą augimą ilguoju laikotarpiu. Ir tu negali matyti tik vienerių metų biudžeto ir viskas. Tam tu turi matyti daugiau žingsnių į priekį ir tam reikia investicijų, reikia sutaupyti kai kur ir neduot kažkam ten, ar ne? Bet kryptingai prioritetams skirti tas investicijas. Tai, pavyzdžiui, prioritetas galėtų būti moksliniai tyrimai plėtra. Neaiškinant, ką tu turi išrasti, bet pasitikint, kad jūs galit kažką sukurti. Galbūt tai failins, o galbūt tai pasitikint. Ir dabar atsakėt į tą klausimą, kur aš ieškojau atsakymų, kam jums tas senas rektorius partijai, bet pasirodo vakam. Žinioms, ne? Bet mes turime... Ne, žmogus, kuris yra vadovavęs mokslo institucijai ir kuris yra
fizikas, ar ne, ir žino, kaip atrodo laboratorija ir ką ten galima daryti ir ko geriau nedaryti, ko neliesti. Tikriausiai sugalvotų, kaip sukurti sąlygas tokiems žmonėms. Ir aišku, mes turime daug švietimo ekspertų ir, pavyzdžiui, tarkime, ir profesinio lavinimo, beje, labai sėkmingo profesinio Elektrėnų profesinio rengimo centro vadovė, Elektrėnų Kaišiadorių apygardoj irgi va, kovoja antrame ture. Aš pasitikiu Silvos know-how, pavyzdžiui, kaip profesinį rengimą ir nepadaryti patrauklių jaunimui reikalingų verslui ir valstybei. Super! Tai tokią komandą mes turime ir vat apie tai reikia ir kalbėti, ne kaip ten, ne kaip ten, žodžiu, pakrapinti kažko. Man patinka tas pavyzdys su Nokia. Mhm. Visas pasaulis turėjo Nokia telefoną, ar ne? Tada, kai Apple'as ir Samsung'ai ir panašiai pradėjo kurti smartfonus, Nokia kažkaip, na, jinai buvo Nokia. Jo, nepataikė į traukinį. Ir jinai, pažalavo į traukinį. Ir dabar kas turi Nokia, nieks neturi. Ne, buvo ten tada Windows Phone'u pavirto ir Nokijos nebėra. Tai Lietuva negali tapti Nokia, kuri galvoja, kad viskas aš gerai, man viskas gerai, va, ekonomika augo praeitais metais, dabar dėl koronos aišku krito, bet kitą met vėl auga 3 kažkiek tų procentų, viskas čia gerai, ekonomika auga, viskas juda, o kur va tos extra mile sprendimai? Kur investicijos į žinias, kur va tas inovavimas ir smartfonų kūrimas? Vat jeigu čia Lietuva tam parodys specialų dėmesį, tada viskas bus gerai su ateitimi, su turtu ir pagaliau su to, ir aišku, nepamirštant žmogaus teisų ir to, kad visi jaustųsi Lietuvoje welcome ir lygiaverčiai iš tos visuomenės nariai. Aš dabar pagalvojau, vat, kol jūs pasakojot, kad galbūt vyresnės kartos žmonės balsavo už jūs ir kaip tokį ir suformavo tokį palikimą kitai kartą jaunesnė. Gal, man labai žinot, patiko. Žinot kaip, nu jau liko man kiek čia, 2 gal. Tai ai, turėkit Laisvės partiją, ten anukai. Aš paskaičiau tokį komentarą YouTube kažkur užkliuvo man už akių. Ten buvo moteris su vardu ir pavardė, ne ten anonimas 501 James Bond. Žodžiu, moteris su vardu ir pavardė ir jinai parašė tokį komentarą, kad jinai nebalsuos už Laisvės partiją, nes jinai balsuoja už savo favoritus 30 metų, aš numanau už ką. Mhm. Bet jinai mano, kad vat Laisvės partija galėtų už ją balsuoti vat tos jaunesnės kartos. Ir galbūt nuo Laisvės partijos mes galėtume pradėti iš tikrųjų kurti respubliką. Ir man tai buvo, wow, what? Kaip įdomu. Aš manau, kad, nu, šiaip man atrodo, tai buvo gana gilus komentaras. Noras pasakyti, kad politikai, kuriuos mes renkame, būtų arčiau žmonių ir neužsidarytų į kabinetus. Nu, mano interpretacija, aš nežinau, kaip iš tikrųjų yra, kad Laisvės partijos atstovai, kurie ateina į Seimą, jie yra iš labai, nu, aiškiai iš žmonių, iš gatvės, iš, nežinau, nevyriausybinio organizacijų, iš tų pačių universitetų, ar ne, o ne iš kabinetų, kuriuose sėdė 30 metų. Laisvės partijos yra tie žmonės, kurie dalina skraites gatvėje patys, kandidatai ir pirmininkė ir visi, ne? Aš 20 kartų išgirstu per vieną vakarą, kokia aš nesu gera, švelniai tariant. Kurio prasme tada, nesu gera? Yra skeptiškų žmonių, ne, man atžvilgiu, tai politikas turi susirinkti ir kritiką tam, kad galėtų paaiškinti tiems kitiems žmonėms, kurie galbūt svarsto savo programą ar paprašyti jų palaikymą. Tai politikai šiandien Lietuvoje, man atrodo, na, truputį prisibėjo tų žmonių. Bet tai, tai galvoja labai, gal taip. Bet tai yra labai keista, nes šita profesija, jeigu tai galima vadinti profesija, jįgi jos DNR yra tokia, kad tu negali atsiriboti nuo žmonių. Ar ne, nes tu esi tiesiogiai nuo jų priklausomas, nesvarbu, ar jie už tave balsuoja, ar tavęs nekenčia. Būtent. Tai vat apie tai gal ir yra respublika. Tas visas, nežinau, aš taip suinterpretau tą komentarą, man jis toks buvo įdomus.
Gerai, aš jau norėčiau jūs paleisti, nes jau matau, kad sunkiai mes čia kvepuojam. Aš jau girdžiu, kad jūs taip giliai įkvėpėt, aš įsivaizduoju, kad nelengva savaitė ir pasiruošimas antram turui ir kiekvienas dar žurnalistas bando jūs į kažkokią dėžę vat panašią įstumt ir nelengvus klausimus uždavinėti. Tad paleisiu aš jūs, jau noriu palinkėti kuo didžiausiai sėkmės už 2 savaičių. Ačiū. Aš pažadu daryti tą patį, ką dariau praeitą sekmadienį, jeigu čia jums padės. Aš praeitą sekmadienį grybavau, marinavau jos grybus ir dar garbanas nusikirpau. Vat, nors šiaip jau atrodžiau beveik kaip jūs. Tai bandysiu tą patį padaryti sekmadienį, kad mano kursiokui Kasparui frakcijoje Seime būtų daugiau kolegų iš partijos. Beje, Kasparai, jeigu girdi ir matai, tai sveikinu labai. Tikrai nebūčiau pagalvojęs prieš 20 metų, kad su Seimo noriu sėdžiu vienoje auditorijoje. Sveikinu dar kartą, ačiū, kad atvykot. O jūs, mėly žiūrovai, kitą sekmadienį, čia dabar mes, man atrodo, rodysim šitą laidą rytoj, čia filmuojam trečiąjį. Nesėdėkit namie ir ne tik grybaukit, bet ir bėkit prie balsadėžių ir rinkit Lietuvai naują, tikėkime, geresnį Seimą. Ačiū. Ačiū labai. Ačiū jums taip pat. Iki kito ketvirtadienio. Ate.